Esu masažuotoja Orinta. Šiandien jūs išmokysiu savimasažo apie tradicinę kinų mediciną. Masažo trukmė 5-7 minutės. Jį rekomenduočiau daryti ryte. Prieš pradedama pamokėlę norėčiau trumpai užsiminti, kas yra toji tradicinė kinų medicina. Tai yra senovės Kinijoje sukurta medicinos ir filosofijos žinių sistema, skirta atstatyti mūsų organizmo gebėjimą gydyti patį save. Senovės kinai visus gamtos reiškinius ir žmogaus organizme vykstančius procesus suskirsti į 5 grupes ir priskyrė 5 elementams – vandeniui, medžiui, ugniai, žemiai ir metalui. Todėl savimasažo metu mes veiksime taškus, kurie ne tik aktyvins energijos ir kraujo apytaką, balansuos mūsų vidaus organų veiklą, bet ir harmonizuos mūsų 5 elementų sistemą. Savimasažą pradėsime nuo pirštų, todėl kad pirštuose prasideda ar pabaigėsi visi vidaus organų energetiniai kanalai. Masažuosime taip vadinamus šulinio taškus. Šulinio jie vadinami todėl, kad juose energija yra labai giliai. Todėl šios taškus reikės veikti gana stiprokai. Brėžime įsivaizduojamą liniją palei nago apačią. Kitą liniją brėšime palei nago šoną. Kur tos linijos susikirs, ten ir bus šulinio taškas. Šulinio taškai yra abiejose nago pusėse. Masažą pradėsime nuo kairės rankos, nuo mažojo pirštelio. Todėl, kad mažasis pirštas yra širdies pirštas. Taigi pradedam. Spaudžiame pirštelį nagu. Galima tam pasirinkti kažkokį įrankį, kuris būtų nedidelis, bet neaštrus. Galima spausti abiem nagais vienu metu. Spaudžiame vieną pirštelį 3, 6, 9 kartus. Jeigu taškas yra skausmingas, jį reikėtų paspausti ilgiau. Periname prie kito piršto. Galima spausti vienu nagučiu. Galima spausti abiem nagučiais. Jeigu spaudžiate vienu, nepamirškite taško esančio kitoje nago pusėje. Ta patį atliekame su dešine ranka nuo mažojo pirštelio iki didžiojo. Kaip ir minėjau, taškų spaudimui galima naudoti ne tik savo nagučius, bet ir kokius nors įrankius. Svarbu, kad įrankis nebūtų aštrus ir nepažeistų jūsų odos. Tai gali būti pieštukas, gali būti tušinukas, gali būti net kinietiškos lazdelės. Tokie patys taškeliai kaip rankose yra ir kojose. Kojytėse taškus pradėsim spausti nuo didžiojo piršto iki mažojo. Didysis pirštas atitinka mūsų galvą. Taigi paimam kokį nors įrankį ir spaudžiam taškučius. 1, 2, 3, kita puselė, 1, 2, 3, 3, 6, 9 kartus. Pamasažuojame kairę kojytę nuo didžiojo piršto iki mažojo ir dešinę kojytę nuo didžiojo piršto iki mažojo. Pradėsime alkūnių ir kelio sąnarių masažą. Čia daugiausia yra taip vadinamų jūros taškų, kuriuose energijos yra labai daug ir jinai yra arčiausiai odos. Dedame dešinę ranką virš kairės alkūnės. Pradedame trinti visą sąnarį žemyn ir viršų. Ta patį atliksime ir su kita ranka. Virš sąnarių, per sąnarį ir vėl į viršų. Toliau kelio sąnariai. Dedame abi rankas ant kojytės virš kelio sąnario, pabrėžiu kairiosios kojos. Triname kelio sąnarį žemyn ir į viršų. Taip keletą kartų. Tą patį atliksime su dešinę kojytę. Riešai ir čiurnos. Dešinę rankytę dedame virš kairiojo riešo sąnario ir taip pat jį ištrinam. Tą patį atliekam su dešinę rankytę. Vėl abiem rankytėm apkabinsim čiurno sąnarį ir trinsim jį kairį, po to dešinį. Masažo pabaigoje aktyvuosime 2 taškus, kurie vadinami 4 vartais. Šitie taškai yra ypatingi tuo, kad jie ne tik aktyvina energijos ir kraujo apytaką, jie neretai naudojami skausmo malšinimui ir dar labai tinka organizmo balansavimui po ilgo skrydžio
ypatingai į kitą laiko juostą. Pradėsim nuo kairės rankos. Suglaudžiam pirštukus ir matom, yra kauburėlis. Dedam ant jo nykštį, atpalaiduojam pirštukus ir taškas atsiduria ketvirtame storojo žarnyno kanalo taške. Šitas taškas labai tinka galvos skausmams malšinti. Ta pati atliekame su dešinė rankyte. Suglaudžiam pirštukus, kauburėlis, dedam savo nykštį ir spaudžiam. Tašką galima masažuoti iki minutės, taškai kojytėse. Su viduriniuoju pirštuku braukiam tarp pirmo ir antro piršto tol, kol pajusime pakilimą. Prieš pakilimą yra duobė. Toje duobėje ir bus trečiasis kepenų taškas. Viena kojytė ir kita kojytė. Šitos taškelius galima veikti ir kartu, iki minutės. Štai ir viskas, ką norėjau šiandien parodyti. Ačiū Jums už dėmesį ir likite sveiki.